nieko rimto. Nelaukite, kol simptomai taps akivaizdus. Oilės ND3 – vitamino D šaltinis, kuris padeda palaikyti normalią kaulų, raumenų ir dantų būklę. Turtuolių svajonės pildosi Abu Dabyje. Kuo ypatinga šis Emiratų miestas? Labai pigūs viešbučiai, labai dideli prekybos centrai. Vienas keisčiausių dalykų, dėl ko iš Abu Dabio ir iš visų Jungtinių Arabų Emiratų juokiasi visas pasaulis, yra jų prekybos centrai. Ir labai tušti paplūdimiai. Būtų visiškai ideali vieta, bet man trūksta kažkokio tai muzikos gal, bariuko kokio. Labas draugai, Orijaus kelionės sveikinasi iš Jungtinių Arabų Emiratų. Apie Dubajų žinot kiekvienas, ten yra aukščiausios pasaulyje pastatas ir daug kitų žymybių, o štai kuo ypatingas Abu Dabis. Be to, kad tai yra šalies sostinė, Abu Dabis turi ir daugiau privalumų ir įdomybių. Taigi, ką čia pamatyti, ką būtina išbandyti ir nuo ko reikia saugotis, apie tai šiandien laidoje. Kaip ir visos valstijos Amerikoje, taip ir Emiratai Jungtiniuose Arabų Emiratuose vienas nuo kito skiriasi. Juose galioja skirtingi įstatymai, taikomos skirtingos taisyklės, tad kas vienuose Emiratuose leidžiama, kituose griežtai uždrausta. Taip jau susiklostė, kad labiausiai pasaulyje išsireklamavo Dubajus. O štai Abu Dabio Emiratas su savireklama kiek atsilieka, todėl ir nėra toks plačiai žinomas. Bet visai be reikalo. Abu Dabis turi labai ryškių savo privalumų, o šioje šalyje gyvenantis lietuviai netgi sako, kad šitas miestas yra kur kas jaukesnis ir mielesnis nei tas triukšmingas Dubajus. Vienas svarbiausių dalykų, ką turėtų žinoti kiekvienas, yra tai, kad būtent Abu Dabis yra šios egzotiškos šalies sostinė. Nesimaišykite, kaip ir Niujorkas nėra Amerikos sostinė, taip ir Dubajus nėra Emiratų. Abu Dabyje veikia svarbiausios šalies institucijos. Čia įsikūręs ir pagrindinis, pats pačiausias iš visų šeichų, šeichas prezidentas Khalifa bin Zayedas An Nahyanas. Prabangiai šaliai jis vadovauja jau 16 metų, nuo 2004-ųjų. Pareigas paveldėjęs iš savo tėvo, Jungtinių Arabų Emiratų įkūrėjo ir pirmojo prezidento Zayedo bin Sultano Al Nahyano. Emiratai dažniausiai vaizduojami kaip turtingų žmonių atostogų vieta. Tačiau šiandien aš jums pabandysiu įrodyti, kad atostogom šioje šalyje didelių turtų tikrai nereikia. Abu Dabis nuo Dubajaus skiriasi ne tik tuo, kad yra mažiau žinomas, bet ir tuo, kad yra kur kas pigesnis. O labiausiai kainų skirtumą pamatysite pažvelgę į viešbučių kainoraščius. Beveik visada vienos nakvynės kaina čia kokiais 30 ar net 40% mažesnė nei kaimininėme Emirate. Tačiau jeigu rinktumėtės prabangiausius, aukščiausios klasės viešbučius, kainos skirtumai dar labiau išryškėja. Tai, kas Dubajuje kainuoja 1000 eurų, Abu Dabyje kainuos vos 250 ar 300. Norėdamas įrodyti jums šiuos fantastinius skirtumus, nusprendžiau pasimėgauti prabangą ir pasinaudoti savo tarnybinę padėtimi. Pradėkime apžvalgą nuo viešbučių pasaulio brangakmenio, karalių ir karalienių pamėgto, superžvaigždžių numylėto, rusų oligarchų dievinamo The Ritz-Carlton. Šį pavadinimą galite žinoti iš visokių filmų, kuriuose rodoma prabanga. Ritzas stovi Londono centre, visai šalia Buckingham rūmų. Ritzas yra Niujorke prie centrinio parko. Nepaprasto grožio Ritzas svečius priima Havajuose ir galėčiau šitą sąrašą tęsti labai ilgai.
tik vienas toks svarbus dalykas. Mano paminėtose viešbučiuose naktis kainuoja beveik 1000, o kai kur ir virš 1000 eurų. Sutikite, tai sau leisti gali ne kiekvienas. O štai čia Abu Dabyje vyksta kažkokie paranormalūs dalykai. Prabangusis Veritz nuostabioje vietoje, tiesiai priešais miesto pasididžiavimą. Didžiąją Šeicho Zaido mečetę nakčiai kainuoja 180 eurų. Keliaukime pasidairyti į vidų. Parodysiu, kuogi šita vieta tokia ypatinga. Kažkam viešbutis tėra vieta pernakvoti. Daug žmonių visiškai nesidomi viešbučių kultūra, jų ypatybėmis ir neįsimena jų pavadinimų. Tačiau, brangūs skeptikai, aš jums pažadu, kad tokiose vietose kaip Ritzas, netgi ir jūs suprasite, ką reiškia gyventi karališkai. Tai tikrai žymiai daugiau nei tik nakvynės vieta. Tai rūmai, kuriuose personalo daugiau nei svečių. Kiekvienas kamputis blizga, kiekvienas koridorius kaip muziejus. Nuostabūs kvapai, gyva muzika, visokios vaišės. O kambaryje milžiniška vonia su langu. Tobulo minkštumo lova. Tarsi tai būtų ne čiužinys, o nuo dangaus nukabintas debesis. Taip pat svečiai čia gali pageidauti įvairaus minkštumo pagalvių. Iš tikrųjų, labai nedaug reikia, kad jaustumėsi karalium arba princu, arba šeichu, kaip šitai šaly. Labiau priimta tiesiog išsiperki tokį kambarį, užsidedi tokį blizgų halatą, tik ką grožiesi, vaizdu visu, saulė kepina ir viskas. Ir esi laimingas žmogus. Jeigu visą gyvenimą svajoja apie rūmus, bet taip ir neuždirbai rūmams, tai tiesiog išsinuomoji kambarį Ritze, su vaizdu svarbiausia į visą pastatą ir gali savo jau jaustis rūmų vaibas. Tai, ką matote, yra pats pigiausias, kukliausias iš visų kambarių. Kai atvyksta karališkos šeimos, tokiuose apartamentuose gyvena nebent jų tarnai. Visa kita čia, žinoma, už didesnę kainą yra dar labiau prabangiau ir dar gražiau. O dabar patikrinam, už ką žmonės turi mokėti 1000. Arba šiek tiek virš 100. Jeigu esi šeikas ir šeikienė iš Šiaulių, Alytaus ar Panevėžio ir norit visiško privatumo, norit mėgauti savo uždirbtais vaisiais, jūs galite ateiti ir gultis štai tokią atskirą palapinę. Jums, jeigu jūs pareikalausit, prisistatys du asistentai. Vienas jums neš viską iš baro, kitas tvarkys visus jūsų daiktus čia. Aišku, už tai reikia susimokėti papildomai, bet šeikas ir šeikienė turi pinigų visada. Tai tikros 5 žvaigždės, kaip jas atskirti. Geram viešbutyje privalo būti nemokamas losjonas nuo saulės ir losjonas po įdegio, tam, kad jūs išsiteptumėte, kur tik norite. Tai tokių yra kiekvienam klientui po vieną, imate bonkavą ir nešatės ten, kur gulėsite ir deginsitės. Svečiai gali rinktis, kokio stiprumo kremo nuo saulės jie pageidauja, o personalas visus norus tenkina. Vos tik atsigulsite, subėgs padavėjai ir pasiūlys nemokamą vandens. Tada prisistatys masažistai, vėliau dar ir plaukimo treneris. O dabar sunkiausia užduotis, reikia išsirinkti gultą. Tai geri degintojai žino, kad reikia apskaičiuoti, kur saulė bus po 2 valandų. Tai nesukasi taip, reiškia, mes gulomės čia. Tai visą laiką 5 žvaigždėse, geruose, prabangiuose 5 žvaigždėse saugo gelbėtojas. Štai gelbėtojo postas, kaip Kalifornijoje, ir jis turi turėti būtinai 2 telefonus. Vienas telefonas skubiems įvykiams, kitas flirtui su merginomis. Žiūrėjau, 3 telefonus jis turi. Šunuolis. Good morning, sir. Good morning, how are you? Mūsų gelbėtojas. Thank you, good. Thank you. Very good. Dar viena prabangos detalė, tai kad gultai visada yra paruošti ir būtinai su 2 rankšluosčiais. Vienas tam, kad išsitiestumėte ant gulto, o kitas tam, kad galėtumėte išsišluostyti išlipę iš šildomo baseino. Būtinai turi būti šildomas baseinas. Ir būtinai turi būti baseinas su raštu, kaip prabangus kilimas. Aišku, pačiam neduoda pasitiesti, viską padaro profesionalai. Very professional. Thank you, sir.
kad tik žmogus nepavargtų. Viskas yra pasirūpinta. O dabar galima atsigulti ir degintis. Veritz yra visiškai klasikinis viešbutis, jaunimo jame nedaug. Dažniausiai apsistoja vyresni, rimtesni, ramybę mėgstantis keliautojai. Jeigu jums atvirkščiai norisi daugiau triukšmo, linksmybių ir kitų malonumų, turiu kitą pasiūlymą. Viso pasaulio milijonieriai tiesiog dievina viešbučius pavadintus Four Seasons vardu. Daug keliautojų jums pasakytų, kad niekas pasaulyje dar nieko geriau nesukūrė. Vėlgi pradėsiu nuo palyginimo. Kai kuriuose didmiesčiuose apsistoti Four Seasons kainuotų apie 1000 eurų ir daugiau. O Abu Dabyje kaina kaip dėvėtų drabužių parduotuvėje. Iš šios rūmus vienai nakčiai čia galima patekti už 190 eurų. Žinoma, ir vėl privalau pasakyti, kad tai bus pats pigiausias ir paprasčiausias kambarys. Bet žinote, abejoju, ar kas nors tuos skūsis. Jūs patys pažiūrėkite, kaip visa tai atrodo. Kambarinė čia užsuka 4 kartus per dieną, nuolat papildo vandens ir higienos priemonių atsargas. O jeigu, tarkim, pamatys, kad skaitote knygą, padovanos firminį skirtuką. Jeigu padėsite akinius ant stalo, šalia jų kambarinė padės prabangę šilkinę valymo nosinaitę. Dar mane labai nustebino, kad veidrodžiuose čia įmontuoti televizoriai 21-ojo amžiaus stebuklai. Four Seasons visame pasaulyje garsėja ir savo restoranais. Pavyzdžiui, pusryčiai neprimena pusryčių. Labiau atrodo, kad vyksta didelė puota. Kaip turi atrodyti tobuli 5 žvaigždučių pusryčiai, koks pasirinkimas? Tai kiekvienam produktui, kiekvienam ingredientui yra atskirtas atskiras stendas. Tai pavyzdžiui, čia yra medus ir kaimo visokie linkėjimai. Tai džemai iš kaimo, naminė apelsinų uogienė. Žodžiu, visos uogienės yra naminės. Spurgas pateikti reikia irgi, matot, kaip įspūdingai. Spurgų siena nutapyta kaip paveikslas. Wow. Tada visa pyragaičių lentyna. O čia yra tiems, kas mėgsta pavalgyti riebiau. Įsivaizduokit, 2 kibirai sviesto, sūdytas ir nesūdytas. Paimi, išsiskeptuoji ir tepies. Čia krosnėje kepa itališkus pyragaičius, pizzas, štai. Good morning, sir. Štai viskas vyksta krosnėje, tiesiai patiekiama. Čia tradiciniai kepiniai su aviena, su jautiena. Čia prasideda rimtiesni patiekalai. Pusryčiams galim imti, pavyzdžiui, keptos jautienos, keptų bulvių, keptų grybų, kiaušiniai kepti. O čia yra tie dalykai, dėl ko aš labiausiai mėgstu Middle East, Vidurinėje Azijoje. Tai visi kiti troškinukai, daug prieskonių, daug skonio. Tai yra geriausias dalykas. Tada indiški ir pakistanietiški traškučiai, čia jau kaip duona. Tai, kas dabar pasaulyje madingiausias, sveikuolių skyrius. Jogurtukai, šviežios uogos, čia prasideda salotos, padažiukai, sūris, prancūziškas sūris, šveicariškas sūris, įvairiausiai irgi paruoštukai, va, pavyzdžiui, burokėlių, motoblė. Nežinau, kas tai yra, bet atrodo gerai. Šiaip primena krienus. Ir šitam restorane žmonės stengiasi pateikti viską kuo originaliau, jeigu yra French toast, tai skrudinta duonelė, ten su visokiais kiaušiniais taip toliau, tai čia pateikta, vat, gražiai formai, kaip toks pyragaitis. Dešrelės irgi, pažiūrėkit, šoninė dešrelės išdėtos kaip prabangiam furšete kokiam. Nuodėmė, bet tokiose vietose aš tiesiog negaliu susilaikyti, tai stalas yra perkrūtas, tai yra vienam žmogui neįveikiama porcija, bet nu, aš kitaip nemoku, aš kitaip nemoku ir tai yra mano gyvenimo laimė. Nepykit. Jeigu vis tik poros šimtų eurų prabangai gaila,
tuo jums parodysiu vieną triuką, kaip galima apsimesti, kad gyvenate šiame viešbutyje. Bet yra labai paprastai išeitis. Four Seasons turi puikius langus koridoriuje, kur tu gali atsistoti, grožėtis vaizdu, čia yra netgi sofutė, gali imti atsigulti savo ir praleisti porą valandų popietės. Čia galima pasidaryti selfie, galima pasifotografuoti, pasifilmuoti ir visi galvos, kad čia jūsų asmeninis miegamasis. Svarbiausia nerodyti liftų ir praeinančių žmonių. Jeigu jums iškilo logiškas klausimas, kodėl Abu Dabio viešbučiai pigesni nei Dubajaus ir kodėl taip nupigintos yra prabangiausios vietelės, prašom pateikiu atsakymą. Pirmoji priežastis ta, kad Abu Dabyje tiesiog trūksta turistų. Viešbučių daug, jie dideli, o keliautojai vis tiek labiau mėgsta Dubajų. Niekaip neprisipildo gražieji viešbučiai, ką Emiratų valdžia bedarytų. Nors tiesą sakant, yra išimčių. Kainos stipriai išsipučia tik tais atvejais, kai Abu Dabyje vyksta dideli tarptautiniai renginiai, kai čia suvažiuoja didesnis srautai žmonių. Vienas iš tokių yra Formulės 1 varžybos. Jeigu jūsų vizitas čia sutaps su formule, tada jau už tą patį Four Seasons mokėsite 5 kartus daugiau. Kita priežastis, kurią aš tiesą sakant netikiu, yra teigiančių, kad Emiratų prabangūs viešbučiai mažiau kokybiški ir mažiau geresni nei kitų šalių. Atseit Veritz Londone nepalyginamai geresnis nei Veritz Abu Dabyje. Netrukus laidoje matysite. Abu Dabyje labai daug, labai gražių ir didelių prekybos centrų, bet juose yra viena didelė bėda. Taip pat keliausime į šio miesto paplūdimius, kuriuose teks filmuoti slapčia. Ir parodysiu, kaip turi atrodyti šiuolaikinės viešojo transporto stotelės. Nieko rimto. Nelaukite, kol simptomai taps akivaizdus. Oilės ND3 – vitamino D šaltinis, kuris padeda palaikyti normalią kaulų, raumenų ir dantų būklę. Nieko rimto. Nelaukite, kol simptomai taps akivaizdus. Oilės ND3 – vitamino D šaltinis, kuris padeda palaikyti normalią kaulų, raumenų ir dantų būklę. Vienas keisčiausių dalykų, dėl ko iš Abu Dabio ir iš visų Jungtinių Arabų Emiratų juokiasi visas pasaulis, yra jų prekybos centrai. Įsivaizduodami, kad čia suskris viso pasaulio šopaholikai, kad visi norės prekintis ir išleisti visus savo pinigus, Abu Dabio šeichai čia atidarė daugybę prekybos centrų ir ne tik atidarė, bet ir pavertė juos ypatingais, prabangiais, su marmurinėm grindim, su ažolinėm sienom ir panašiai. Bet ta prabanga žmonių kažkodėl neprivilioja ir prekybos centrai tiesiog stovi tušti, pardavėjai krapšto nosis, žiūri į telefonus ir panašiai. Taigi kviečiu jūs į ekskursiją į prabangiausius ir labai įspūdingus prekybos centrus, kuriais didžiuojasi Abu Dabis ir dėl kurių verkia Abu Dabis. Dviprasmiški jausmai. Kaip ir dera, tokios prabangios šalies sostiniai Abu Dabio valdžia pageidavo turėti daug didelių prekybos centrų, o juose, žinoma, daug labai gerų, labai prabangių parduotuvių. Vos koks dizaineris pristato naują kolekciją, vos kokia nors technologijų įmonė paleidžia naują produktą, Emiratų prekybos centruose tos prekės privalo atsirasti pirmiausia. Kitaip juk bus negarbė šaliai. Pasirinkimas tikrai kosminis, nuo populiariausių Londono parduotuvių iki visų garsiųjų aukštosios mados atstovų. Tačiau toji milžiniška pasiūla dar nieko gero nereiškia. Būtų galima net žaisti tokį žaidimą – skaičiuoti, kiek pirkėjų yra dideliam 3 aukštų prekybos centre, kur parduodamas pačios prabangiausios prekės. Pavyzdžiui, štai galerija tiesiog batų. Pirkėjų 0. Nors imk ir nešk. Net pardavėjų nėra. Man, paprastam atvykėliui iš mūsų mažylės Lietuvėlės, pamačius tokius mados dalykus, susisuko galva. Akimirkai pagalvojau, kad bandydami prisivilioti daugiau klientų, tikriausiai čia siūlo labai geras kainas, akcijas ir nuolaidas. Planavau neblogai apsipirkti, tačiau ši pardavėjo buvo labai atvira. Kainos čia pasirodo didesnės nei Europoje. Jeigu toks prekybos centras atsidarytų Lietuva, aš įsivaizduoju, kad prie kiekvienos vitrinos stovėtų po 5 apsauginius, kad neiščiupinėtų stiklų ir neišneštų žmonės marmuro. Pažiūrėkit, čia atrodo, kad mes esame muziejui. Aš negaliu patikėti, čia yra svajonė, jeigu tu turi pinigų, tai čia ateini, net silpna daros, pažiūrėkit. Siena, stiklinė siena, kažkai meninės konstrukcijos, wow.
Dior, pavyzdžiui. Bet va, vėjai švilpia tiesiog. Koridorių galima bėgioti savo. Norėdami prisivilioti klientų, dauguma verslininkų neriasi iš kailio ir prisigalvoja originalių dalykų. Ne tik išpuošia vitrinas, bet ir stengiasi kaip nors ypatingai pateikti savo parduodamas prekes. Jūs matėt, kad nors, kad kas nors taip pardavinėtų virtuvinius įrankius? Šaukštai, šakutės, peiliai. Žmonės moka pardavinėti. Gaila tik nėra pirkėjų. Įsivaizduokit, čia viskas taip išblizginta, kad čia nėra nei vieno, nei piršto antspaudo, nei dulkelės. Įsivaizduokit, kad kas valanda čia kažkas praeina ir viską prošluoja. Čia juokaujama, kad Abu Dabis yra visų pasaulio parduotuvių ateitis dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, toliau augs internetinė prekyba. Todėl į prekybos centrų žmonės eis vis rečiau, juose darysis vis ramiau ir tuščiau. Kita priežastis – tai grožis. Bandydami konkuruoti su internetu, parduotuvių savininkai investuos į pateikimą. Galiausiai parduotuvės taps kaip maži muziejai. Eisime į jas kultūrintis. Kaip atrodys desertinės ateityje? Nu, maždaug kaip juvelyrinės parduotuvės, kaip auksą pardavinėja, deimantus, bet taip turi atrodyti tikra desertų parduotuvė. Pažiūrėkit, vitrina. 3 idealiai pagaminti pyragai. Taip, kaina. 180 eurų, 140 eurų, 140 eurų. Prašau, pyragaitį nešatės namo. Savo jaukumu ir grožiu Abu Dabio prekybos centruose nustebino net ir tualetai, kaip kokiame gerame viešbutyje. Nesu matęs dar prekybos centro su tokiu įėjimu į tualetus, viešus tualetus. Vyrai, paveikslai, pažiūrėkit, va kaip čia skaniai kvepia. Net administratorius dirba. Hello, sir. Atminkite, Emiratai yra musulmoniška šalis. Vietiniuose prekybos centruose galioja savos taisyklės. Moteris čia raginamos laikytis padorumo. Neišsinuoginti, negundyti vyrų. O jeigu kuri nors ima ir išsirengia per daug, tuoj gauna smerkiančių žvilgsnių ir gali net sulaukti replikų bei pabarimų. Čia tokia nuodėmių parduotuvė šitoj šalyje. Kaip žvilgsnių vien tik gundo. Nežinau, man atrodo, kils skandalai, kad atsidarys. Šalta čia nebūna niekada. Būtent todėl šalies valdovai nusprendė, kad kondicionierius reikia įrengti visur, kur tik įmanoma. Viena iš tokių vietų yra ir viešojo transporto stotelės. Jos Abu Dabyje atrodo štai taip. Tai būtent todėl, kad žmonės neperkaistų, Abu Dabio valdžia sugalvojo, kaip juos atvėsinti. Garbė autobusų stotelėms. Įsivaizduokite, net autobusų stotelės pas juos yra modernios. Dėmesio. O, kokia gaiva. Turbūt vienintelė šalis pasaulyje, kur autobusų stotelės yra kondicionuojamas. Ir jeigu laukia 30 laipsnių karščio, tai čia viduje 22-23. Bet reikia žinoti, kad čia negalima rūkyti, negalima valgyti, negalima gerti ir svarbiausia, jokių miegojimų. Atsivėsinsit namuose, čia galit pasėdėti, o tada turit važiuoti. Miegosit, nubaus policija. Beje, dėl elgesio viešoje vietoje, tai aš labai rimtai. Abu Dabis daug griežtesnis emiratas nei Dubajus. Čia su policija nepajuokausite. Už alkoholio vartojimą viešoje vietoje, kad ir stotelėje, sėsite į kalėjimą. Net ašaros nepadės. Negalima ir keiksnotis, jeigu vėluoja autobusas. Irgi nubaus. O dabar metas pasižvalgyti po šio miesto paplūdimius. Pasirinkimas čia didžiulis. Pakrantė tęsiasi per visą miestą, tačiau Abu Dabis yra pirmasis mano gyvenime matytas miestas prie jūros, kuriame ta jūra atrodo niekam nereikalinga. Tokią nuomonę susidariau apsilankęs pačiame populiariausiame Kornišo paplūdimyje.
Jeigu mėgstat triukšmingus paplūdimius, kur yra daug žmonių, grūstis, čia čebulėkų pardavėjai ir panašiai, tai čia nieko panašaus nerasite. Čia gali būti taip, kad jūs deginsitės visiškoje vienumoje. Privačiai. Būtų visiškai ideali vieta, bet man trūksta kažkokio tai muzikos gal, bariuko kokio. Net tu čebulėkų pardavėjai kažkaip tai. Norėtųsi, kad vienas praeitų per valandą, bet nieko nėra. Toks kaip laukinis paplūdimys, bet miesto centre. Žiauriai keista ir negaliu paaiškinti, kodėl taip. Vidurys dienos termometrai rodo plus 25. Arabijos jūros bangos pačios švelniausios. Atrodo viskas pagal užsakymą, bet turistų šie privalumai kažkodėl nevilioja. O svarbiausia, tai palyginus su kokiais Palangos paplūdimiais, tai šitas įrengtas taip kaip ateities pležas koks. Viskas moderniai. Padaryti gultai deginimuisi. Tinklinio aikštelės, sporto klubas po atvirų dangumi, ekstremalaus sporto visokia įranga. Visko yra, tik žmonių trūksta. Paplūdimiuose dirba daug apsaugos darbuotojų. Jie kontroliuoja kiekvieną praeivį. Žiūri, kad tik čia nebūtų filmuojama ir fotografuojama. Taip saugomas poilsiautojų privatumas. Todėl mums teko dirbti kaip kokiems slaptiesiems agentams. Filmavome paslapčia. Dar įdomu, kad paplūdimius nuolat tvarko. Nuolat reiškia nuolat. Vos praeina vienas žmogus, paskui jį bėga prižiūrėtojas ir pašukuoja smėlį, kad jis atrodytų lyg naujas, dar nenumindytas. Abu Dabyje netrūksta tiek bendrų miesto paplūdimių, kurie yra nemokami, tiek privačių klubų, į kuriuos norint patekti, teks pirkti bilietą. Įdomu tai, kad kai kurie paplūdimio klubai turi vaikų auklės, kad poilsiaujantis tėvai galėtų maksimaliai atsipalaiduoti. Na, nors pilnai atsipalaiduoti negalima. Gink Dieve, merginos ir moterys, tik nesugalvokite Emiratuose degintis nuogos. Jeigu tik nusiplėštumėte savo maudimuką, tuoj prisistatytų greitojo reagavimo būrys ir nubaustų. Gresia net kalėjimas ir čia ne juokai. Nuostabioji Abu Dabio pasaka dar nesibaigė. Kitoje laidoje pratęsime. Parodysiu pačią gražiausią šio miesto vietą, tai, ko vietiniai labiausiai didžiuojasi. O dabar Abu Dabis gali didžiuotis vienu įspūdingiausių ir vienu gražiausių pastatų visame pasaulyje. Nu ir dabar kovojam dėl vietos, kur papozuot nuotraukai. O taip pat keliausime į dykumą. Kiek kainuoja kupranugaris, kaip linksminasi smėlynuose gyvenantys žmonės. Taigi man šį vakarą pažadėjo, kad pamatysiu tikrą dykumos arabų vakarienę. Ir žinoma, gundantis naktiniai šokiai. Nieko serimto. Nelaukite, kol simptomai taps akivaizdus. Oilės ND3 – vitamino D šaltinis, kuris padeda palaikyti normalią kaulų, raumenų ir dantų būklę.